Sveiki, šiandien esam Biržų rajone ir lankomės pas ūkininką, kur darbuojasi mūsų pakabinamas kultivatorius Korunt 8. Norėčiau pašnekėti šiandien plačiau apie šį kultivatorių. Tai šiuo momentu mes turime 9 metrų kultivatorių, tai Korunt 8 yra plačiausias gaminamas šios markės kultivatorius. Ir šis Lemkent kultivatorius pasižymi savo paprastumu, jo viso reguliavimo paprastumu, bei, kaip minėjau, tai yra pakabinamas agregatas, tai vadinasi, jis labai yra manevringas galų laukėse, bei, kadangi darbinis plotis yra 9 metrai, tai su juo pasiekiamas labai geras našumas. Taigi, šis kultivatorius yra 4 eilių noragėlių, kurie dirba iki 12 cm darbinėme gylyje. Taipogi priekyje turim palyginimo lentą. Na ir gale, kaip visiems būdinga kultivatoriams, turim voliuką. Kuo išsiskiria šis kultivatorius iš kitų, tai sakykime tai tuo, kad jis labai gerai kopijuoja dirvą. Kadangi, vėlgi, mes čia, kaip minėjau, turim 9 metrų kultivatorių, tačiau mes jame turime net 6 sekcijas, kuri kopijuoja dirvą kiekviena atskirai. Taip yra išvengiama nesudirbtų vietų ir per visą darbinį plotį yra išdirbama vienodame gylyje.